Sveiki, mėly Gustavo enciklopedijos žiūrovai. Aš esu šių apylinkių gyventojas, senelis pasakininkas. Ir man teko garbė pradėti pirmąją naujoje LRT televizijos sezono laidą. Mes su Gustavu sutarėme šitaip. Jis su profesoriumi Kalėdausku pasakos apie tai, ką matė, girdėjo, įdomaus sužinojo, klajodami po platų į pasaulį šiais laikais. O aš pamėginsiu jums parodyti, kas šiame pasaulyje vyko labai seniai. Tai buvo pasakų būtybių, dievų ir deivių valdomas pasaulis. Šiandien pabuvosime senovės Graikijoje, kurioje, pasak legendų mitų, buvo daug dievų. 13 aukščiausių dievų, kuriems vadovavo galingasis Zeusas, gyveno Olimpo kalne, bet buvo daug žemesnių dievų ir pusdievių, karaliavusių žemėje. Vienas jų – Panas, medžiotojų, piemenų, miškų, pievų, gyvulių, laukinių žvėrių globėjas. Panas buvo panašus į žmogų ir į laukinį ožį. Jo galvoje stirksojo du riesti ragai, o kūno apatinė pusė – tai gauruotomis vilnomis apaugusios ožio kojos su kanopomis. Panas vaikščiojo po miškus, pievas gražiai grojo švilpynę ir viliojo kitas didžiųjų dievų palidoves – gamtos dvases mergeles nimfas. Panas visus labai stebino ir džiugino muzikiniais gebėjimais, mokėjo gražiai dainuoti. Na, štai šitaip. Bėga metai praeitin, gimsta ir numiršta kartos, bet nemiršta niekados graikų dievo Pano vardas. Oha, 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 Panas tai gamtos dvasia. Bet kai Panas supykdavo, jis suriaumodavo labai baisiai ir visi, kas gyvas, bėgdavo, kur tik akis mato. Iš Pano vardo ir atsirado žodis panika, kuris reiškia staiga atsiradusią baimę, išgąstį, sumaištį, kuri gali vienu metu apimti daug žmonių. Ir dar manoma, kad vėliau krikščioniškame pasaulyje velnio šėtono atvaizdas buvo pasirinktas pagal Pano, pagoniškosios graikų dievybės atvaizdą. Kągi, mėly bičiuliai, aš šitą apie senovės graikų mitologinį pasaulį papasakojau, bet tai dar ne viskas. Kiek vėliau šioje laidoje dar pasimatysime. Sveiki, mėly bičiuliai. Štai mes ir vėl susitikome naujajame LRT televizijos sezono eteryje. Aš, specialusis korespondentas Gustavas, ir mano bičiulis, profesorius Velykis Kalėdauskas per brūkštelį Kučys, po ilgų kelionių po platų į pasaulį grįžtame į gimtuosius kraštus. Kaip sakė senelis pasakininkas, jis pasakos apie tai, kas kažkada labai seniai vyko, o gal ir dabar vyksta mitologijos, legendų, pasakų pasaulyje. O mes su profesoriumi Kalėdausku jums parodysime, ką patys visai neseniai savo akimis matėme, keliaudami po tolimas šalis. Tai, brangiai, mitologijos, legendų, pasakų pasaulis labai įdomus, bet kaip ten viskas vyko iš tiesų, gerai nežino niekas. Tai daugiau žmonių fantazijos sukurtos istorijos, nei realūs tikri dalykai. Štai žmonės sako, kad mūsų žemėje, ore ir vandenynuose knibždėte knibžda daugybė fantastinių būtybių. Ir gamtos dievas, pusiau ožys, pusiau žmogus, Panas, esą vaikšto po miškus, dainuodamas ir kaukdamas, džiugindamas, o kartu ir gąsdindamas žmonės. O gal šias legendas, pasakas, kurti įkvėpė išties nuostabus realiai gamtoje egzistuojantis gyvūnai. Pavyzdžiui, kalniniai ožiai. Mes su Gustavu juos matėme, o dabar parodysime ir jums. Kalniniai ožiai – aukštų Eurazijos kalnų gyventojai. Stambus, patinai gali sverti iki 100 kg. Trumpomis uodegomis, barzdoti ir didžiaragiai gyvūnai. Jų yra įvairių rūšių – alpinis, ispaninis, sibirinis, sraigtaragis – visi jie kiek skiriasi savo išvaizdą. Patinai stambesni už pateles, dideliais, it viduramžių karių lenktais lankais, kartais spirališkai raitytais ragais. Iš visų šių kalninių ožių ir atsirado naminės žmonių prijaukintos ožkos. Kalniniai ožiai, kaip galima spręsti iš pavadinimo, gyvena kalnuose.
iki 4,5 km aukštyje. Jie patys geriausi pasaulyje alpinistai. Gali eiti oloje esančių kelių centimetrų pločio atsikišimų ir nenukristi. Rodos, jų visai neveikia žemės trauka, gravitacija. O žemės šitaip laipėti olomis padeda gerai išvystyti krūtinės raumenis. Skeltos kanopos gali smarkiai išsiskiesti ir susitraukti, įsikipti į mažiausią uolos atsikišimą. Kanopų apačioje yra specialios minkštos pagalvėlės, kurios tarsi prisisiurbia prie akmens. Judėdami, eidami beveik vertikalią sieną, ožiai laikosi tam tikrų taisyklių. Jeigu šoka ant vienos uolos ir jaučia, kad neišsilaikys, iškart šoka toliau ir dar toliau, kol nepajunta, kad saugiai įsikabino į akmenį. Šitoks prisitaikymas gyventi, vaikščioti ten, kur negali užsikabaroti ir laipėti kiti gyvūnai, kalnų ožiams padeda apsisaugoti nuo įvairių plėšrūnų. Iš tolo, ant uolos pamatęs stambų kalnų ožį, žmogus gali pagalvoti, o gal tai visai ne ožys, o gamtos dievaitis Panas žvalgosi po savo karalystę. Senovės graikų dievas, laukinių žvėrių, gyvulių ir piemenų globėjas Panas, kuris buvo pusiau žmogus, pusiau ožys, įsimylėjo deivę, nimfą Siringą. Pamatė ją žydinčioje pievoje, gėles beglostančią ir ėmė meiliai žodeliais vilioti. Bet Siringa tik išsigando, ėmė bėgti nuo Pano, o tas ją vytis. Šiandien skleidžias tau visi žiedai balti, šiandien tu pati balta gėlėsi. Žodžiu, tu klausiausi, kaip baldos nekalbėjo niekas taip niekados. Amžius būsi mes kartu, du dievaičiai Panas aš ir Siringutė tu. Nors ir dievas, Panas tu esi, bet tavęs nenoriu negi nesupranti. Bėgo Siringa nuo Pano, kol pribėgo nendrėmis apaugusią upės pakrantę. Dingti nebebuvo kur, tuomet Siringos pasigailėja, Olimpo dievai pavertė ją nendrėlę. Panas iš sielvarto nulaužė nendrėlę, pasigamino iš jo švilpynę. Ir nuo to karto vaikščiojo po miškus laukus pievas, grodamas gražias ilgesingas melodijas, kurias išgirdė visi gyvi padarai, lyg užburti traukė ton pusėn, iš kur sklido siela audrinantis garsai. Tai va, mėly bičiuliai, mes su profesoriumi Kalėdausku jau pasiruošę jums papasakoti ne tik apie tai, ką šioje žemėje sukūrė gamta, bet ką sukūrė, pastatė gamtos sukurti žmonės. Štai ką tik praskridome virš Jungtinių Amerikos valstijų miesto Niujorko, kurio simbolis – milžiniška laisvės statula. Apskritai, didžiuosiuose Jungtinių Amerikos valstijų miestuose daug aukštų didelių pastatų, kuriuose gyvena ir dirba žmonės. Tie pastatai vadinami dangoraižiais. O dangoraižiai pirmiausiai atsirado Amerikoje. Jungtinės Amerikos valstijos yra dangoraižių gimtinė. Tai, brangiai, šiandien pasižvalgysime po Niujorką. Sužinosime, kada, kai buvo pastatyta garsioji laisvės statula ir kuo dar žymus šis miestas. Teisingai išvertus iš anglų kalbos, šios statulos pavadinimas reiškia laisvė apšviečianti pasaulį.
Jis stovi Laisvės saloje Niujorke ir tarsi rodo kelią klajūnams, kurie savo šalyse pasigėdo laisvo, teisingo, laimingo gyvenimo. Laisvės statula buvo atidengta 1886 metais spalio 28 dieną. Pati statula, pagaminta iš vario, yra 46,5 metrų aukščio, o postamentas, ant kurio jis stovi, beveik 47 metrų aukščio. Šis paminklas vaizduoja moterį, apsisiautusią skraiste, galvą pasipuošusią karūną su septyniais spygliais, kurie simbolizuoja septynias jūras ir kontinentus. Kairėje rankoje moteris laiko lentelę, kurioje parašyta Liepos 4, 1776 metai, Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės data, o dešinėje laiko fakelą. Laisvės statulos formą dizainą sukūrė prancūzų skulptorius Frederikas Augustas Bertoldis, o vidaus karkasą sukonstravo inžinierius ir architektas Gustavas Eifelis, Paryžiaus simbolio Eifelio bokšto autoris. Tai prancūzijos žmonių dovana Amerikos žmonėms Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės šimtmečio proga. Šviesiai žalsva statulos spalva labai išskirtinė, tačiau ši spalva atsirado tik praėjus daugeliu metų po jos pagaminimo. Pradžioje ji buvo metalo, iš kurio pagaminta spalvos, tai yra vario spalvos. Bet varis laikui bėgant yra veikiamas korozijos, vanduo ir deguonis pakeitė statulos spalvą, bet dėl to ji tapo dar gražesnė, patrauklesnė. Niujorkas, didžiausias Jungtinių Amerikos valstijų miestas, yra vienas pagrindinių pasaulio finansų ir komunikacijos centrų. Jame gyvena 8,5 milijono žmonių, o kartu su priemiešiais daugiau kaip 22 milijonai. Niujorką 1626 metais įkūrė olandų kolonistai ir pavadino naujuoju Amsterdamu. Tačiau 1664 metais britai užgrobė miestą ir pavadino savaip naujuoju Jorku. Miestas bėgant metams plėtėsi, žmonėms ant žemės vietos ėmė trūkti, todėl į dangų ėmė kopti daugiaaukščiai pastatai, dangoraižiai. Bet apie tai šioje laidoje papasakosime kiek vėliau. Pasak senovės graikų mitų, dievai sukūrė viską, kas gyva šioje žemėje. Pirmiausia, vandenynus, žuvis, sausumoje užaugino medžius, įvairiausius žvėris, o dievaitį paną įpareigojo visus gyvus padarus prižiūrėti ir jei reikės, jiems padėti. Kartą prie pano, kuris sėdėjo miške, pievelį atsirėmęs į medį ir grojo švilpynę, priejo ežys, tuo metu dar neturėjęs aštriais spygliais apaugusio kailio. Sveikas gyvas, dievaiti panai, man reikalinga tavo pagalba. Štai būsų biškė yra daug žvėrių, briedžių, jaučių, ožių, o taip pat plėšrūnų, vilkų, lapių, šeškų. Briedžiams, ožiams, jaučiams tu davei stiprias kojas su kanopomis, kad galėtų nuo vilkų apsiginti. Ir dar ragus, didelius ir aštrius, kaip taviškiai. O kaipgi man mažamežiui gyventi, nuo grobuonį apsiginti? Na, iš tiesų, tu ežylį kai nuskriaustas. Gal ir tau duoti ragus panašius į mano? Ir kas man mažam iš tokių ragų? Jeigu jie bus dideli, kaip ožio, aš galvos pakelti negalėsiu. O jeigu rageliai bus maži, jie man nepadės nuo lapės apsiginti. Griebs rudoji dantimis už nugaros ir man galas. Na taip, ką daryti? Jau žinau. Tau reikia ragelių ne tik ant galvos, bet ir ant nugaros. Daug, daug mažų aštrių ragelių, kad juos nesunku būtų nešioti. Ir tave ežį iš visų pusių nuo plėšrūnų apsaugotų. Tebūnie taip, gausi ežį spygliuotus kailinukus. Na va, dabar jau kas kita, patobulinau ežį. Jei pajusi priešą, susisuki kamuolį, pašiaušk spyglius į visas pusės, tuomet tavęs bet kas neįveiks. Štai šitaip daugybę tūkstančių metų senovės graikų dievaitis panas globojo, tobulino visus gyvus padarus, kad šie vieni kitų per daug nuskriausti negalėtų. Moksliškai tai vadinasi evoliucija. Štai šitaip, mėly bičiuliai.
visko įdomaus ir svarbaus po truputį apie visą mūsų supantį pasaulį mes su profesoriumi Kalėdausku ir kitais laidos personažais pasakosime Gustavo enciklopedijoje. Kaip šioje, taip ir kitose laidose. Ne tik papasakosime, bet ir parodysime. Jūs sužinosite ir pamatysite, kas ir kaip gyvena aukštose kalnuose, plačiose vandenynuose ir giriose. O taip pat tyrinėsime žmonių gyvenimą visose pasaulio miestuose bei kaimuose. Dabar aš dar šitą papasakosiu apie Niujorko miestą, o vėliau su Gustavu susitiksite Zvimbalo virtuvėlėje, kulinarinių pamokėlių skirelėje. Kai 1889 metais Paryžiuje buvo pastatytas 300 metrų aukščio Eifelio bokštas, Jungtinių Amerikos valstijų architektai ėmė varžytis, kas pastatys dar aukštesnį pastatą. Tuomet 1931 metais Niujorke, Manheteno rajone iškilo 102 aukštų 318 metrų aukščio gigantas ir tapo aukščiausiu pasaulio pastatu. Jo architektas Džonas Jakobas Raskobas. Jis žinojo, kad pastatyti tokį milžiną įprastų būdų dėliojant plytą ant plytos nepavyks. Pastatas net laikys savo paties svorio. Todėl pirmiausia iš daugybės plieninių sijų buvo suvirintas karkasas, lyg žmogaus griaučiai, kurie išlaiko kūno raumenis ir kitus organus. Visas Empire State Building buvo pastatytas tik per vienerius metus ir 45 dienas. 40-mečius tai buvo didžiausias pasaulio statinys, kol 1972 metais ten pat Niujorke buvo pastatyti dar aukštesni pasaulio prekybos centro dangoraižiai. Ir dabar Empire State Building kiekvienais metais aplanko milijonai turistų, ypač juos domina 86 ir 102 aukšte įrengtos observatorijos. Išvertus iš anglų kalbos, Empire State Building reiškia imperijos valstybės pastatas. Jis simbolizuoja Jungtinių Amerikos valstijų galybę, žmogaus proto, sumanumo, darbštumo triumfą. Pirmasis Empire State Building viršūnėje įrengtas šviesos šaltinis buvo baltas prožektorių švyturys, o nuo 1976 metų visas pastatas tamsiu paros metu nušvito visomis spalvomis. Tik tam tikru metu apšvietimas išjungiamas, kad netrukdytų migruojantiems paukščiams. Ariau, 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 lygiuosi savo kelius, atėjo mergelė, atnešė pusryčius. Mėly bičiuliai, šiandien pusryčiams mes pasigaminsime šiltą patiekaliuką, išsikepsime prancūzišką kiaušinienę, kuri vadinasi suflė. Suflė tai reiškia, kad patiekalas bus toks pasipūtęs, purus. Turėtų būti, o kai pavyks, dar pasižiūrėsime. Na, įvairių kiaušinienių jau esame kepę, o tokios dar ne. Taigi, aš turiu 4 kiaušinius, dar reikės žiupsnelio druskos, pusės arbatinio šaukštelio cukraus ir šviežių daržovių, pomidoriuko, agurkėlio, pasigardinti keptą kiaušinienę. O keptuvėje ištirpdžiau gabalėlį lydyto sviesto keptuvėje ir kepsime kiaušinienę. Dabar reikia atskirti kiaušinių trynius nuo baltymų. Į baltymus versiu pusę arbatinio šaukštelio cukraus. Ir viską išplaksiu elektriniu plaktuvu iki standžių putų. Viskas labai gerai. O dabar į dubenį, kuriame yra 4 kiaušinių triniai, versiu žiupsnelį druskos. Viską išmaišysiu. Viskas. Išmaišytus trinius supilsiu į dubenį su išplaktais baltymais ir tuomet masę atsargiai, labai atsargiai išmaišysiu. Tuomet jau galėsime kepti kiaušinienę suflė keptuvėje.
Viskas. Šitą masę dabar pilsiu į keptuvę, kurioje jau ištirpo truputėlis lydyto sviesto. Ir kepsime kiaušinienės suflė ant silpnos ugnelės. Porą minučių pakepsime vieną pusę, tuomet būsimą, net ne kiaušinienę, o omletą suflė perlenksiu per pusę. Ir tuomet dar kartą apversiu. Na, o dabar mėginkime mūsų būsimą omletą suflė apversti. Praeis keletas sekundžių ir patiekalas bus paruoštas. O kol aš pasiruošiu, susitvarkysiu stalą, jums reikės truputėlį palaukti. Trumpa per traukėlį. Ar mylėsi tu mane, kai rudu ateis? Kai sena rudens naktis žemė nusileis? Ar mylėsi tu mane, kai papūs šiaurys? Kai sena balta žiema persis į duris? Greitai vasaros apnai taps praeitimi. Jau seniai klevai nuogi, būk su manimi. Bus mums gera, aš kartuoju, kol ant arklio joju. Jeigu būsim vins kitam, mes ištikimi. Būk su manim, ryto lietuje, žalą birželio, meilės migloje. Būk su manim, gruodžio tyloje, būk tu visada mano širdyje. Būk su manim, ryto lietuje, žalą birželio, meilės migloje. Gruodžio tyloje, būk tu visada mano širdyje. Tai va, vėli bičiuliai, mūsų kiaušinienė, tiksliau sakant, omletas, prancūziškas omletas, suflė, tai yra purus, pūstas patiekalas, jau paruoštas, iškeptas. Omletą aš įsidėjau į lėkštę, šalia prisipjaušiau žalių šviežių agurkėlių, pomidoriukų. Na, beliko perpjauti omletą per pusę, pasižiūrėti, kaip jis viduje atrodo, ir paragauti. O, purus, tikrai labai purus, suflė. Šarman, magnifik, čia prancūziškai. Pomidoriukas, labai tinka pomidoriukas, šviesias pomidoriukas. Agurkėlė. Gal gabaliuką. Mėly bičiuliai, ši laida jau baigėsi. Bet čia ir kitas laidas visuomet galite rasti internete. lrt.lt /vaikams. Likite sveiki, pasimatysime lygiai po savaitės, kitą sekmadienį 10 val. Ryto. Iki pasimatymo!